Security, Excellency Minister Ambassador Ragus Traugai. Visi diplomati di Paskeyeme, Turi Babaika. Irkai Ateilata Akimika. Turi Nirvateti Ishona Musu Yuskus. Krauti Savo Hagaminas. Ir Atsisveikinti su Šalimi, kurie mes vadinome namais, kelerius paskutinės metais. Atsisveikinti, esant tokiai situacijai, gali būti sunku. Bet turbūt ne taip sunku būti kitiems, kaip Sakartvelo ambasadorė, kuri gyveno Lietuvoje beveik šešerius metus. Dear friends, thank you very much for coming here today. All diplomatic jobs come to an ending, and when that happens, we have to put our feelings aside, to pack our suitcases and say goodbye to the countries that have been calling home for several years. But believe me that it's hard for everyone, but not as hard for everyone else as for the Georgian ambassador who spent almost 6 years in Lithuania. Believe me, that's true. Patikėkite manimi, tai yra tiesa. Atvykdama į Lietuvą 2013 metais, dar būdama nepatyrus ir gan kukli ambasadorė, aš jau turėjau jausmą, kad man labai pasisekė. Tačiau dar mažai žinau, kiek iš tikrųjų man pasisekė. When I came into Lithuania in 2013, I already had a sense that I was very lucky. But little did I know how lucky I would have been for all these 6 years. Pirmiausia, labai sunkai galima buvo įsivaizduoti, kad kažką įmanoma būtų dar labiau patobulinti santykiuose tarp Sakartvelo ir Lietuvos, nes mes jau turėjome puikius pamatus. Tačiau mes vis dėlto padarėme dar daugiau. Žiūrėdama atgal į mano 5 metus ir 9 mėnesius, aš matau Sakartvelo ir Lietuvos santykiuose reikšmingų pasiekimų. First of all, it was very hard to imagine in 2013 that something was possible to do to advance already very wonderful relations between Georgia and Lithuania even further. But now, looking at the 5 years, 9 months and 15 days that I spent here, we can see many achievements that I'm very proud of. So I would just like to offer you very short facts and figures. Labai trumpai apie svarbiausią politinę paramą ir rezoliucijos. Sakartvelo ir Europos Sąjungos asociacijos sutartys buvo parafuota rytų partnerystė viršūnių susitikimo. Susitikime Vilniuje. Lietuva buvo viena iš pirmiausiai šalių, kuri ratifikavo Sakartvelo ir Europos Sąjungos asociacijos sutartį. Lietuva buvo pirmoji partnerė aktyviai renginusi kitas šalis sutikti Sakartvelo narystę Europos Sąjungoje. Lietuva pirmoji pradėjo kalbėti apie creeping annexation, Rusijos okupuotose Sakartvelos teritorijos. Lietuva buvo pirmo šalis, kuri priėmė Tatunašvili Otkozorija sąrašą. Lietuva buvo pirmo šalis, kuri apibrėžė veiksmų planą, kad palaikyti Sakartvelo integraciją į Europos Sąjungą ir NATO. Lietuva buvo pirmo šalis, kuri priėmė rezoluciją, priminanti 200 metus Rusijos karinį agresiją prieš Sakartvelą. Nustepsite, bet per iš laikotarpį įvyko Sakartvelo ir Lietuvos prezidentų 6 vizitai. Sakartvelo ir Lietuvos ministrų pirmininkai 6 vizitai. Parlamentų pirmininko 5 vizitai. Iki 20 ministrų aukšto lygio vizitų, politinių ir ekonominių konsultacijų 6 raundai ir intensyvi tarp parlamentariniai vizitai. Pristatau kelerius skaičių. Sakartvelo studentų Lietuvoje skaičius 2013 metais buvo 50, 2018 daugiau nei 250. Turistų skaičius išaugo nuo 4 tūkstančių iki beveik 19 tūkstančių.
Regybėt ar mūsų šalių, nu, keturės dešimt aštuonio tūkstančių milijonų eurų, išaugų iki 71 tūkstančių eurų. Pristatau kai kuris vidus faktas. Tiesioginis skrydis Vilnius Kutaisis, Kartvelų kalbos kursai Vilnius universitete, Sakartvelų garbės konsulo atidarymas, Vilisio skveros atidarymas Vilniuje, Kartvelų gatvė atidarymas Vilniuje, tarp vyriausybinė ekonominio bendradarbiavimo komisijos sukūrimas, kasmetiniai verslo forumai, šio tarus tavelių auditorijų į Kartvelų kalbos kursai Vytauto didžiojo universitete, pasirašyti draugystės memorandumai tarp 30 Lietuvos ir Sakartvelos savivaldybei. Lietuvos universitetai pasirašė bendradarbiavimo sutartis su Sakartvelo universitetais. Gausu kultūrinių renginių, dainininkų parodos, Kartvelų dainų ir šokių koncertai, Kartveliškos šventės, literatūros ir kalbos prezentacijos, Kartvelo kultūros paveldis pristatymą ir taip toliau. Ir ypač svarbi yra tai, kad aš pradėjau darbą kaip Gruzijos ambasadorių Lietuvoje, bet baigų kadenciją kaip Sakartvelos ambasadorių Lietuvoje. Ačiū. Dar teikia man didžiulį pasididžiavimą, kad Lietuvų kalboje mano šalis pavadinimas buvo pakeistas iš Gruzijos į Sakartvelo. Aš didžiuosi, kad buvo šio istorinio įvykio iniciatorė. Unikalus gestas diplomatinio santykio istorijoje, net tarp tokių tautų, kurios turi pavyzdingą tarpusavio draugystę. Thank you very much, and I said that I am most proud of the fact that my country's name, Sakartvelo, authentic name of my country, was changed from Gruzia to Sakartvelo in Lithuanian language during my time here. It makes me very proud, and I would like to thank all the Lithuanians for this support. I would like to thank Mr. Speaker, who is here, who played a personal role in this decision. I would like to thank the chair of the Lithuanian State Language Commission, Mr. Antanaitis, who is also here, and all the others who were involved. Thank you very much. Aš palieku šią ypatingą šalį po 6 metų, tai buvo tikrai įsiminti įvykai. Bet po čia praėsti metų aš taip pat supratau, kad Lietuva yra šalis, su kuria aš tikra niekada neatsisveikinsiu. I'm leaving this extraordinary country very soon, but I also understand that Lithuania is a country that I will never say goodbye to. This is a country after these years that I know that I will keep in my heart as your favorite book that you read and you closed, but you will keep it always very close to your heart. Lietuva davė man gražiausias jausmus, kuriuos galėsiu prisiminti visą likusį gyvenimą. Čia gražiausia miškai ir ežerai. Lietuva davė man paramą ir motivaciją. Lietuva suteikė man stipresnių vidijų su Europos Sąjungo ir NATO. Lietuva sakydavo man, ką mažiova mano kalba. Lietuva padovanojo man labai ypatingus draugus, asmeninės draugystės su lyderiais ir paprastais lietuviais. Iš tikrųjų yra tai, kai pasakyta mano vieno iš paskutinį interviu pavadinime, jei nebūčiau gimusi Kartvele, norėčiau būti lietuvė. Lietuvai, su jūsų leidimu aš visada būsiu
Lietuvos ambasadoriai likusiame pasaulyje. And I might take up other positions in the future, but with the permissions of my Lithuanian friends, I will always be ambassador for Lithuania for the rest of the world, of course, if you permit me. Thank you very much, and I would like to thank everyone for the help, support, and love that I received here for all these years. Thank you. Gerbimi Lietuvos žmonės, gerbimi Sakartvelo draugai, gerbima ambasadorė. Jūs nusirašėte mano kalbą. Tai, kad jūs atvykote į Lietuvą iš Gruzijos, o grįžote į Sakartvelą, čia yra parašyta. Tai, kad jūs būsite ambasadorė pasaulyje, plačiame pasaulyje Lietuvos, čia yra parašyta. Ir žemiau yra mano pasirašyta. Ir tai, kad jūs dabar juokiatės, reiškia, jūs suprantate mūsų kalbą. Aš dėkoju jums už tai. Kai pulkininkas Petruitis prieš 100 metų aprašė Sakartvelo šalį, lietuviams parašė, kad tai Dievo sukurta labai graži šalis. Ir kad tą šalį žmonės labai myli, nes ir Dievas ją labai žiūrėjo. Ir aš galvoju, kad po 100 metų Dievas iš Sakartvelo mums atsiuntė jus. Dėkojame ir šaliai, ir jums, kad jūs buvote čia. Jūs padarėte daug gerų darbų, kurios tik pristatėte savo šalį. Jūs padarėte ne tik savo šaliai, jūs padarėte demokratijai, jūs padarėte valstybių plėtrai, jūs padarėte ir Lietuvai. Jūs buvote savo šalies ambasadorė, bet jūs iš čia išvežė tam, kad jūs nebedirbtumėte tiek daug Lietuvai. Ir aš dėkoju už tai, ką jūs padarėte savo šaliai, už tai, ką jūs padarysite savo šaliai ateityje. Linkiu didžiausios sėkmės jums visame pasaulyje. Ir noriu, kad jūs į pasaulį iš Lietuvos išsiveštumėte ašaras. Mūsų ašaras, lietuviškas, gintarą. Aš linkiu jums tų gintarinių ašarų, kad niekada neverkti dėl blogo, visada verkti tik dėl gero. Dėkoju už jūsų gerus darbus. Gerbiu tą šalį, gerbiu to šalies žmonės, gerbiu tuos, kad gerbė to šalies žmonės ir mūsų šalį. Ačiū už pagarbą. Dėkoju. Suliko, who are also closing their cultural festival, Sakartvelo Kultūros Pavasaris in Lithuania today with this event. We will have an opportunity to listen to wonderful Nomeda Kazlaus, and she will sing for us from her repertoire, and I would like to thank you very much. I would like to particularly thank the Vilnius Town Hall and the Vilnius Rotos Vilnius Mayor's Office Municipality for the support and for having this beautiful sights in today for the Vilnice and the guests of the capital. And I would like very much to thank the sponsors and supporters of the event. Now, wonderful Suliko. Thank you. Thank you.